LRT televizija, LRT radijas ragina jūs skaityti ir žinoma rinkti geriausias metų knygas. Metų knygos rinkimai tęsiasi ir mes tęsime pokalbius mūsų studijoje su autoriais ir jų naujausiomis knygomis, kurios pretenduoja tapti geriausiomis metų knygomis. Ir man džiugu pristatyti du Kęstučius mūsų studijoje, jau nuolatinius mūsų svečius, Kęstutį Kasparavičių, rašytoją dailininką, taip pat docentą daktarą vaikų ir paauglių literatūros kritiką Kęstutį Urbą. Labas rytas. Labas rytas. Žinau, kad vyrai susirinkom pagaudyti kačių. Ir pasapnuoti. Ir pasapnuoti. Taip, labai smagu, kad Lietuvos televizija vaikų knygas laiko lygiai vertėm saugusiems ir pabaigus pristatyti saugusiųjų knygas, pradame kalbą apie vaikų ir paauglių knygas. Ir žinoma, labai natūralu, kad pradedame nuo Kęstučio Kasparavičiaus, nes metų knygos akcijos organizuotame recenzijų konkurse viena jauna recenzentė taip ir parašė. Sunku įsivaizduoti, kad metų knygos akcija vyktų be Kęstučio Kasparavičiaus. Ir šitoje knygoje Sapnų katytė pabaigoje čia yra įdėtas Kęstučio Lietuvoje išleistų knygų sąrašas ir įvardyta, kurios knygos yra laimėjusios jau ir šitą konkursą ir kitus. Taigi tai yra gana būdinga Kęstučio Kasparavičiaus knyga, paveikslėlių knyga, iš 62 jos puslapių, 41 yra iliustruotas ir dažniausiai iliustracijos tai yra puslapinės iliustracijos. Žodžiu, ne vieno atvertimo nėra be iliustracijos ir iliustracijos kaiteliuosi su tekstu. Kęstuti, kūrėte labai ritmingai ir iš esmės kiekvienų metų pabaigoje nudžiuginate skaitytojus nauja knyga. Kaip yra, kas galvoje gimsta pirmiausia? Jūs esate ir dailininkas, ir rašytojas, ar vaizdas, ar žodis, sakinys, ar kuriant vieną knygą jau kabo galvoje kiti vaizdai? Ir kaip atėjo į galvą būtent šitos knygos pasaulis? Taip, aš visada vienu metu kuriu bent kokias 4 ar 5 knygas. Tik tai, aišku, visada koncentruojasi tą jau tą pačią svarbiausią, kurią tuo metu, kuri nu, pirmiausia yra. Bet vaizdas ir tekstas gimsta maždaug vienu metu. Aš šiaip jau esu to knygų iliustratoriam labai seniai, apie 30 metų, rašytojas tai dar toks visai kaip ir žalias. Todėl aš laikau save visų pirma dailininkų, iliustruotojų. Tai ta visa idėja pradžia kyla mano galvoje tokiais vaizdais, tarsi filmo kokie kadrai lyg būtų. Ir iškart viskas stengiuosi užrašinėti. Rašau, bet niekad to teksto nepabaigiu. Iškart pradėjau eskizus piešti. Piešiant eskizus vėl grįžtų prie teksto ir tas tekstas vėl dažnai keičiasi ten ir kartais net labai smarkiai pasikeičia, net pažįstamai. Ir aš niekad netiduodu teksto redaguoti, kol nenupiešiu net ir originalų iliustracijų. Nes netgi ir piešiant originalus, vis dar tas tekstas po trupučio keičiasi ir keičiasi. Istorija kuriama kartu ir vaizdais, ir žodžiais. Iš tikrųjų, na, turiu pasakyti, kad kaip dailininkas, jūs šitoje knygoje man esate visiškai atpažįstamas, kaip dailėtininkė Zovienė sakė, krapštukas, labai detalus piešiniai, labai švelnios spalvos perėjimai, bet kaip tik mane šį kartą nustebinote kaip rašytojas, kaip literatas ir netgi gana daug perskaičius pasakų, vaikiškų knygų, iš tikrųjų greunate schemą. Turiu galvoje tai, kad šitoje knygoje pradėma kalbėti apie iš esmės labai pasakinį pasaulį, tai yra apie sapnų pasaulį. Na, gal galite pats pristatyti, kuo tas pasaulis įdomus, kuo jisai turėtų patraukti skaitytojus ar vaikus ar ir suaugusius? Nu, tie sapnai tai mane domina labai seniai, aš čia truputėlį net esu ir kitose knygose ten apie juos bandęs rašyti, kai aišku, labai ten dar trumpai, nu, šita knyga tai jau kaip iš viršelio matos ir iš pavadinimo ir iš paveiksliuko, kad čia yra apie sapnus. Čia pagrindinė idėja tokia yra, kad tarsi egzistuoja du tokie paraleliniai pasauliai, vienas iš jų realusis, o kitas tas sapnų.
Ir ten taip gaunas, kad tam realiam pasaulyje žmonės nustoja sapnuoti, jie, tas realus pasaulis pasidaro labai neįdomus ir kaip tik tada iš to sapnų pasaulio į realų pasaulį atkeliauja ta sapnų katytė. Ir ten visai ta pagrindinė idėja yra, būtent yra tame, kad kaip tas sapnų pasaulis pakeičia tą realų pasaulį, o realus savo ruoštų keičia tą sapnų pasaulį. Nes man atrodo, panašiai taip yra iš tikrųjų. Nors aš nesu nei psichologas, nei ten didelis kažkoks sapnų specialistas ir čia ta mano versija tiesiog yra tokia, na, kaip... Mano asmeninė požiūrė filosofijos nestudijavote kokios nors. Tikrai, čia nereik per daug rimtai žiūrėti šitą knygą. Taip, iš tikrųjų, tas sapnų pasaulis, tai toks plaukiantis skraidimas ant debesėlių, man labai patinka, kad tame pasaulyje nereikia skubėti. Ir po to, kai ta katytė jau sapnuojasi žmonių pasaulyje, mes tarsi atsiduriame žemiškam šių dienų mūsų pasaulyje. Ar į tą pasaulį, kurį čia truputėlį pristatot, galima žiūrėti kaip į sapnų pasaulio priešprieš? Ar jisai yra ko nors blogesnis, ar matote kokias nors trūkumus, ar tiesiog norite juos įvardyti skaitytojai? Nu, šiek tiek yra tų trūkumų, bet ten taip gaunas, kad kai taip netyčia nukrenta iš to sapnų pasaulio į tą realų pasaulį, tai kaip tik tuo momentu iškart pradeda keistis tas realusis pasaulis ir jis paskui kažkaip nejaučia, jie susipina ir net susilieja. Taip, bet ten yra tokia mintis, tas šuo, kuris prabyla, kaip vėliau vaikai supranta, man tas irgi labai patiko, kad jūs, na, skaitytė truputėlį sutrikdot, lyg ir patenkama į tikrai pasaulį ir paskui paaiškėja, kad čia sapnuojama. Taip. Ir šuo Punšas kaltina žmonės dėl to, kad jie labai mažai bendrauja, kad jie labai skuba. Taigi, na, tokios rimtos idėjos tarsi ir yra. Ar galima sakyti, kad jūs tas idėjas kreipiate ir suaugusiems? Taip, aš iš vis tokios laikausi nuomonės, kad, žinoma, tą knygą, mano knygas gali skaityti ir vaikai vieni, bet aš labiau pageidaučiau, kad knygas skaitytų bendrai su mamom, su tėčiais. Ir kai, jeigu taip daroma bus iš tikrųjų, tai aš stengiuosi, kad vaikas, pavyzdžiui, galėtų ir vieną skaityti, ir jis pats galbūt savaip tą knygą suprastų, bet mama ar tėtis kartu skaitydami rastų kažką ir savo tokio, ir jie galbūt kažkaip... Taip, greičiausiai kartu ir yra skaitoma. Kęstutė, žinau, kad jūs šiemet aplankėte vos ne pusę pasaulio, ir tokias šalis kaip Kolumbija, Islandija, Pietų Korėja, visas Skandinavijos šalis. Ar galima galvoti, kad tos kelionės susisapnuos jūsų knygose, ar kokiu nors įkvėpimu parsivežėt? Tai greičiausiai, kad prisisapnuos, o ar iš to išeis knygos, aš nežinau, aš taip specialiai neplanuoju, kad ten rašysiu kažką apie Kolumbiją, ar Islandiją, ar apie Koreją, tiesiog kažkaip viskas... Bet kokie nors vaizdai gali būti, bet čia labai nejučia tas atsitinka, specialiai nieko aš nedarau. Ir paprastai prieš naujus metus pasakote, kad jau yra ir nauja knyga, ar šiemet taip pat gali pasakyti? Taip, tą patį galiu pasakyti. Kokia tai knyga? Nu tai va, šiemet iš sapnų. Taip žemyn tiesiai į povandenį nėriau. Ir kita mano knyga, veiksmas kitos knygos vyks povandenį ir pavadinimas jos irgi labai paprastas, povandeninė istorija. Tai iš padangių į gelmes. Į gelmes. Ačiū Jums, kad atvykote, belieka palinkėti gražių sapnų ir gražių artėjančių švenčių. O Jūs raginame ne tik skaityti, bet ir rinkti geriausias metų knygas. Užsukite į internetinę svetainę LRT.lt ir viską sužinosite. Iki pasimatymo.